generolas, Vsat vadas Rustamas Liubajevas. Labas rytas. Asmenų laisvo judėjimo liberalizavimo sąlygomis ir nuotaikomis jau gyvenome nuo gegužės 4 dienos. Priminsiu, kad būtent gegužės 4 dieną buvo panaikintas apribojimas Lietuvos Respublikos piliečiams išvykti iš šalies. Šiandien aš turiu daug daugiau gerų naujienų, šiomis naujienomis norėčiau pasidalinti su jumis. Šiandien galbūt neteiksiu labai daug statistinių duomenų ir statistikos, kadangi situacija prie valstybės sienos ir sienos perėjimo punktuose iš esmės liko ta pati. Ir savo pasisakymo pabaigoje pasistengsiu atsakyti į visus klausimus. Kaip jau minėjo vidaus reikalų ministrė, nuo gegužės 11 dienos Lietuvos Respublikos piliečiams ir Lenkijos Respublikos piliečiams buvo panaikintas apribojimas atvykti į mūsų šalių teritorijas. Verslo, mokslo arba darbo tikslais, taipogi jau buvo paminėta, kad šitų šalių piliečiams, tai yra Lietuvos Respublikos piliečiams ir Lenkijos Respublikos piliečiams privalomas 14 dienų karantinas mūsų šalių teritorijoje netaikomas. Taipogi mūsų piliečiai dabar gali atvykti į Lietuvą ne tik tai per Lazdijų, ne tik tai per Kalvarijos Budzisko kontrolės punktą, bet ir per Lazdijų Gradniko kontrolės punktą. Kalbu dabar konkrečiai apie keleivius, kurie vyksta į Lietuvos Respublikos teritoriją savo asmeniniais automobiliais. Lietuvos Respublikos, Latvijos Respublikos ir Estijos Respublikos vyriausybių vadovai susitarė įsteigti laisvo judėjimo karantino sąlygomis erdvę mūsų šalių teritorijoje. Tai mes labai atsakingai ruošiamės šiam žingsniui. Vakar įvyko mūsų trijų Baltijos valstybių sienos apsaugos tarnybų vadovų pasitarimas. Šio pasitarimo metu mes apsikeitėme informaciją apie pasirengimą panaikinti apribojimus mūsų šalių piliečiams. Mes iš esmės suderinom informacijos apsikeitimo mechanizmą ir susitarėme koordinuoti veiksmus siekiant užtikrinti kuo sklandesnį mūsų piliečių vykimą per mūsų valstybių sienas. Kaip jau buvo minėta, nuo šios dienos 00 valandų 00 minučių Baltijos šalių piliečiams buvo panaikintas draudimas atvykti į mūsų šalių teritoriją. Tai gali padaryti per visus kontrolės punktus, kurie šiuo metu yra atidaryti prie Lietuvos ir Lenkijos, prie Latvijos sienos. Šiuo metu tai yra trys kontrolės punktai, nuo pirmadienio atidaromas dar papildomas kontrolės punktas Kelvei Meitinė, per kurį gali vykti transporto priemonės, krovinis transporto priemonės ir lengvasis transportas. Vertinant situaciją nuo vidurnakčio, turiu pasakyti, kad kol kas ypatingų pasikeitimų mes nepastebėjome. 8 valandą ryto ir dabar važiuojant į spaudos konferenciją pasidomėjau, eilių kol kas prie Latvijos sienos nėra. Tačiau mes ir toliau stebėsime situaciją, vykdysime monitoringą, susitarėme su mūsų kaimynais, kad esant reikalui bandysime koordinuoti veiksmus, nukreipti transporto priemonių ir asmenų srautus per įvairius kontrolės punktus. Tai tikėtina, kad ypač savaitės pabaigoj gali atsirasti tam tikrų eilių prie mūsų kontrolės punktų. Būtent dėl to buvo pateiktas pasiūlymas atidaryti papildomą kontrolės punktą. Kaip ir minėjau, tas kontrolės punktas pradės savo darbą nuo pirmadienio. Ir per tą kontrolės punktą irgi galės Baltijos šalių piliečiai ir krovinių transporto vairuotojai vykti per valstybės sieną. Jeigu labai trumpai kalbėti plamai apie bendras tendencijas asmenų ir transporto priemonių vykimo, tai nuo gegužės 4 dienos mes tikrai nepastebėjome labai didelių pasikeitimų. Galima konstatuoti nežymų asmenų ir transporto priemonių srautų didėjimą.
kaip ir iki gegužės 4 dienos pagrindę tai yra krovininio transporto vairuotojai, o jeigu kalbėti apie keleivių veikimą per valstybės sieną, tai daugiausia mūsų piliečių ir keleivių vyksta vakarų Europos link, taipogi į Latvijos Respubliką. Tai tiek trumpai apie situaciją prie valstybių sienų. Esu pasiruošęs atsakyti į jūsų klausimus. Ačiū. Dėkoju. Klausia Elta. Prašyčiau įvardinti, kam skiriate klausimą. Lukai, prašau. Labas rytas, galbūt ministrai klausimas, bet nežinau, galbūt ir atsakys ir kitas pašnekovas. Tai norėjau šiek tiek pasitikslinti dabar dėl pasieniuose. Kokios patikros bus vykdomos keliaujantiems tarp Baltijos šalių, ar bus matuojama tai temperatūra ir panašiai? Taip, prie kontrolės punktų taip pat dirba ir Nacionalinio visuomenės sveikato centro atstovai, kurie įsitikina keliaujančių žmonių, kad jie keliauja sveiki, neturi simptomų. Pasieniečiai labai operatyviai ir greit patikrins pasus, nes aišku, matom jau transporto priemonė, kokios valstybiniai transporto priemonės numeriai yra nustatomi, tai, sakykime, ta kontrolė daugiau tikrai skirta į sanitarinį higieninį patikrinimą, negu ten į realų pasų jūsų arba jūsų pilietybės nustatymą. Vienas svarbus momentas, kurio mes čia abu nepaminėjome, kad jeigu Lietuvos piliečiai grįžta iš užsienio per Latviją arba per Estiją, tai pasieniečiai be abejo paklaus, iš kur jūs važiuojate ir jeigu ir reikia įvardinti savo punktą, iš kurio jūs vykstate į Lietuvą, nes grįžtant iš visų kitų valstybių, dar vis yra taikoma 14 dienų izoliacija. Nacionalinis visuomenės centras jūs anketuos ir tie žmonės privalės laikytis 14 dienų izoliacijos, kol kas reguliavimas nepasikeitė ir išlieka toks pats. Jeigu jūs vykstate iš Latvijos arba Estijos, tai tos izoliacijos jums nereikia. Aš irgi galbūt šiek tiek papildysiu, tikrai sanitarinė kontrolė išlieka, tikrai jinai išlieka krovininių autotransporto vairuotojams, taipogi tiems piliečiams, kurie atvyksta pagal Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimo išimtis, tačiau Lenkijos, Latvijos, Estijos piliečiams, taip pat ir Lietuvos Respublikos piliečiams, kurie vyks per valstybės sieną, sanitarinio patikrinimo procedūros nebus taikomos ir tik tai tos procedūros bus taikomos tokiu atveju, jeigu per pastarąsias 14 dienų šitie piliečiai buvo išvykę iš Baltijos šalių teritorijos. Dabar klausia Reuters, ruošiasi LRT, LNK ir BNS. Andriau, prašau. Labą rytą. Šitą klausimą ministriai. Jeigu galima, paaiškinkit vyriausybės sprendimą. Tarp Latvijos ir Estijos sienos šiuo metu jokių patikrų nėra. Mašinos važiuoja laisvai, pareigūnai nelaukia jų, pareigūnai jų nestabdo. Ant Latvijos Lietuvos sienos, kaip jūs sakote, išlieka patikra Lietuvos pusėje. Kodėl buvo priimtas toks sprendimas išlaikyti šitą patikrą, jeigu kaimynai be to gyvena? Kaimynai niekada neturėjo atstatę net laikinos valstybinių sienos kontrolės, kalbu apie Latvius, todėl kad tą padarė Lietuva ir padarė Estija ir jie tokio poreikio nematė. Tai Latvijoje kitokia visiškai situacija, tuo tarpu Lietuva, kaip žinia, vyriausybės nutarimu pratėsė karantiną, o kartu ir valstybinės sienos apsaugos kontrolė iki šio mėnesio pabaigos. Todėl vykti visais, jinai yra ir Latvijos pasienyje, kitokio sprendimo kol kas nėra, nors mes stebėsim situaciją ir teiksim savo siūlymus, galbūt visai į ateitį galvojant, bus atsisakoma kontrolės Latvijos pasienyje, bet šiuo atveju yra kontrolė išlieka, kaip aš ir minėjau, 3 punktai nuo šiandien, 4 nuo pirmadienio ir vykti galima tik per tos postus, bet daug palengvintas tas vykimas. Pasieniečiai matydami, kaip ir sakiau, valstybinius numerius, latviškus, estiškus, lietuviškus, taiko lengvesnį režimą, tik išlieka, kadangi taip jau nuspręsta operacijos vadovo ir
karantino sąlygos tai nustato, kaip jau ir minėjo mūsų valstybinės sienos apsaugos tarnybos vadas, sanitarinis patikrinimas, kurį vykdys Nacionalinio visuomenės sveikato centro darbuotojai. Tie darbuotojai sustabdyti transporto priemonės ar piliečių jokios teisės neturi, tai daro pasieniečiai, bet visą procedūrą tai vėliau atlieka darbuotojai. Dėl to tokia sinergija dviejų institucijų, kad stebėti ir teikti rezultatus apie keliaujančius ir apie simptomus turinčius, kertančius Lietuvos sieną. Informacija bus teikiama taip pat pasienyje į Lietuvą atvykstantiems, kol kas mūsų vertinimu pakankamai dar griežti ribojimai yra kaip tik mūsų valstybėje, bet kaip ir minėjau, Latvijoje uždarose patarpose viešam transporte yra reikalinga apsaugos priemonė, taip pat Estijoje tai vertėtų pasidomėti, nes kiekvieną kartą taip pat tie sprendimai keičiasi. Ir reikia stebėti informaciją vykstantiems. Yra paprasčiausia, mes ją dabar siekiame apibendrinti ir patalpinti mūsų FSATO tinklapyje, taip pat VRM tinklapyje. Tai yra tie šaltiniai, kurios vertėtų keliaujant atsiversti, pasižiūrėti, kokie yra šiai dienai taikomi apribojimai. Nes jie taip pat nuolat kinta. Ir kalbant apie tai, kad jeigu bus nustatyta temperatūra, tai be abejo, tai čia yra jau visuomenės sveikatos centras, medikų rekomendacijos, kaip pasielgti, bet dažnai tokį žmogų gali ir neišleisti arba neįleisti į Lietuvą. Tai buvo iki šiol, kokias procedūras taikys, tai aš tikrai nesijimu atsakyti už sveikatos apsaugos ministrą, kaip nustatys jis tvarką. Tai aš galbūt atsakysiu į man užduotą klausimą. Aš jau minėjau, vakar vyko valstybės sienos apsaugos tarnybų vadovų pasitarimas, konferencinis pokalbis. Ir šio pasitarimo metu mes kaip tik ir kalbėjome apie tai, kaip mes keisimės informaciją. Būtent tam, kad galima būtų kontroliuoti tuos piliečius, mūsų šalių piliečius, kurie buvo išvykę iš Baltijos šalių teritorijos, tai iš esmės mes suderinom, kad ta informacija bus teikiama. Tai mūsų kolegos Latvijoje ir Estijoje ta informacija teiks nustatytais kanalais Valstybės sienos apsaugos tarnybai. O Valstybės sienos apsaugos tarnyba tą informaciją perduos Nacionalinės visuomenės sveikatos centrui. Kaip yra žinoma, prie šitos informacinės sistemos turi prieigą ir Lietuvos policija, tai galima būtų užtikrinti šitų asmenų kontrolę ir šalies teritorijoje, net jeigu atvykstant jam į Lietuvos Respublikos teritoriją, tos informacijos mes dar neturėsime kontrolės punkte, reikia įvertinti, kad kartais atstumas nuo Latvijos ir Baltarusijos sienos iki artimiausio kontrolės punkto prie mūsų sienos gali būti labai nedidelis ir tie piliečiai gali atvykti į Lietuvos Respublikos teritoriją per pakankamai trumpą laikotarpį. Tai šiuo atveju galbūt patikrinimo metu mes tos informacijos neturėsim, tačiau periodiškai visą informaciją apie mūsų piliečių atvykimą į Estiją ir Latviją tikrai mes turėsime. Taipogi norėčiau pasakyti, kad kalbėdami su mūsų kolegomis Latvijoje ir Estijoje mes tikrai neprognozuojam labai didelių srautų, ypač kalbant apie Lietuvos Respublikos piliečių atvykimą iš kitų valstybių į Estijos Respubliką, nes šiuo metu tikrai
susikimas tarp valstybių yra labai sumažėjęs. Tikėtinas šioks toks didėjimas, rūtų didėjimas vykstant per jūrų uostos Rygoje, tačiau mūsų kolegos Latvijoje tikrai žadėjo visą informaciją teikti nustatytais kanalais Valstybės sienos apsaugos tarnybai. Dabar klausia LNK, ruošiasi BNS. Aušrinė, prašau jūsų klausimas. Labadiena, aš turėčiau klausimą ministrui Vaičiūnui. Ar galima būtų? Tai truputėlį vėliau, gerai, po jo pasisakymo. Gerai. Dabar tada klausia BNS, ruošiasi vėl Reuters ir ELTA. Labarytą, tai ponui Liubajevai būtų gal klausimas. Visgi gal turit kažkokią statistiką preliminarią, bent apytikslę, kiek jau tų žmonių kirto sieną po vidurnakčio? Tiek vieną pusę, tiek į kitą. Ir ministrei klausimas būtų, kadangi buvo svarstoma ir anksčiau jau traukti į tą bendrą judėjimo zoną ne tik Lenkiją, bet ir Suomiją, tai galbūt galite irgi preliminariai pasakyti, kada būtų tos galimos datos, na, Lenkija minėjo, ar ne, birželio 12 dar taiko tuos ribojimus, bet ar po birželio 12 tikėtina, kad na, būtų atsvertus sienos ir su Lenkija visiškai ir su, kaip su Suomija? Kad aš pradėsiu atsakyti jūsų antrą klausimo dalį. Taip, Estijos ministras sakė, kad jie su Suomija veda tas darybas ir dabar jie tikrai turi ir daug iššūkių, bet taip pat nori sureguliuoti, nes ypač Estijos piliečiams labai aktualu laisvesnis judėjimas su Suomija. Ir tuomet be abejo mes kaip visa Baltijos šalių zona taip pat prisijungtume prie dar vienos valstybės. Šiandien išvykęs yra užsienio reikalų ministras, pasirašo memorandumą tarp trijų Baltijos šalių, bet į ateitį, kalbant, tai tos derybos vyksta ir dabar mes laukiam, kol Estija, sakykime, daugiau suderins su Suomija, kaip ten galės judėti piliečiai ir be abejo, tuomet, kalbant apie tai, kad judėjimas tarp Baltijos šalių jau yra laisvas, dar viena valstybė bus prisijungusi prie mūsų Baltijos vadinamo burbulo ir prie to tokio visiškai naujo projekto, kaip palengvinamas judėjimas karantino metu. Bet negaliu įvardinti konkrečių datų, kalbant apie Lenkiją, karantiną sąlygas ir valstybinės sienos apsaugos taisyklės ir apribojimus jie kol kas laiko iki birželio 12 dienos. Situacija taip pat stebima, kaip matome, įvyksta šiokie tokie sušvelninimai, kalbant apie judėjimą Lietuvos Lenkijos piliečių bent trys tikslais. Galvoju, kad ateityje, stebėdami situaciją, tiek Lenkijos ekstremalių situacijų komisija, vidaus reikalų ministrai, mes kalbėsimės apie tai, kad palengvinti judėjimą ir į Lenkiją, bet kol kas Lenkai neatsisako, negirdėjau, kad bent jau būtų trumpinamas terminas. Jie išlaikys sienų kontrolę iki birželio 12 dienos ir netgi kalbant apie tam tikrus išvelninimus, vis tiek ta kontrolė ir pasieniečių buvimas pasienyje, jis numatomas iki birželio 12 dienos. Bet situacija gali ir keistis, kaip minėjau, stebint bendrą epidemiologinę situaciją. Norėčiau atsakyti į man adresuotą klausimą. Tai tikrai turiu duomenų nuo vidurnakčio iki 5 valandos ryto, kalbant apie Lietuvos ir Latvijos sieną. Tai nuo vidurnakčio iki 5 valandos ryto, kaip jau minėjo, atvyko iš Latvijos Respublikos 69 piliečiai, o išvyko 51. Tai, kaip ir minėjau, čia tik tai pirmų valandų informacija. Situaciją mes tikrai stebėsime ir ta informacija bus talpinama Valstybės sienos apsaugos tarnybos tinklalapyje. Nu, šiek tiek norėčiau irgi paminėti apie srautus prie Lietuvos ir Lenkijos sienos. Nu, pateiksiu galbūt vakar dienos informaciją, kiek keleivių išvyko ir atvyko per Lietuvos ir Lenkijos valstybės sieną. Tai dar kartą pakartosiu, vakar per visą dieną išvyko iš Lietuvos Respublikos 11
asmenų, o atvyko iš Lenkijos Respublikos 46. Tai matote, tie srautai nėra tikrai labai dideli. Pirmiausia dėl to, kad vis dėlto, kaip ir ministrė minėjo, Lenkijos Respublika kol kas taiko apribojamas keleiviams atvykti į savo šalies teritoriją. Ir kiek matau, paskutinis klausimas, tai Elta, Lukai, prašau. Ministrė, dar vieną klausimą, turiu šiek tiek kitą temą. Norėjau pasiklausti, ar sušvelninus karantino sąlygas mažės ir policijos pajėgos gatvėse bei viešose vietose. Na, aš sakiau, sušvelnimas kiekvienas, tai takoja, kad policininkam atsiranda dar daugiau ir viešos tvarkos prižiūrėtojams darbo. Šiuo atveju dėmesys šį savaitgalį bus kreipiamas į turgavietės, kur praeito savaitgalių duomenys nedžiugino. Ir kaip minėjau, turgavietė yra ta vieta, kur, kad ir atrodytų atvira labai ir vieša vieta, bet ten yra privaloma kaukė ir to nereikėtų pamiršti turgų ir turgaviečių lankytojams. Taip pat bus stebimos ir viešos erdvės, kadangi ir susibūrimo skaičius didėja, bet kol kas šį savaitgalį patruliavimas jis nėra sustiprintas, taip kaip buvo, tarkim, Velykų ar Motinos dienos savaitgalį. Bet maksimaliai patruliai bus visose teritorijose, taip pat kaip ir praeitą savaitgalį kurortinės vietovės ir lankomos vietovės taip pat bus mūsų policijos ekipažo dėmesio centre. Tai norime, aišku, policija visai nenusiteikusi baust piliečių ir labai gerai, kai piliečiai sureaguoja į įspėjimą arba raginimą elgtis taip, kaip nustato karantino sąlygas. Dėl to mažėja ir protokolų skaičius už viešos tvarkos pažeidimą, bet policija fokusuojasi dabar į kitas opias problemas, nes blogėja rodikliai tiek avaringumo, tiek nusikalstamumo, kalbant apie smurtą artimoje aplinkoje. Dėl to įvykdomi taip pat prevenciniai aplankymai tų rizikos grupių pagal apskričių savivaldybių pakteitus duomenys. Tai policija dirbs, ekipažai bus, stebės, nors ir palengvėja tos sąlygos, bet ir nėra visiškai atsisakoma jokių ribojimų, o kol yra ribojimai, tol yra ir stebėsena.